mano vardas Aivaras Balčiūnas. Aš mokiausi nuo ryto iki vakaro Vilniaus Ozo gimnazijoje, nežiūrint tai, kad aš gyvenu Klaipėdoje, bet ten yra nuotolinis kursas. Kas tai per idėja, kas tai per projektas? Klaipėda On yra, kaip sakant, daugia funkcija erdvė, leidžianti jaunimui įgyvendinti savo projektus, savo idėjas ir savo, kaip sakant, renginius. Tai nėra erdvė debesyje, tai yra būtent gyva erdvė, kur susirenka žmonės. Kilo šitą idėją, gal jau aš jau visai ilgai brandinu, kilo maždaug praeitų metų vasarą. Visai spontaniškai aš pastebėjau, kad Klaipėdoje nėra, kaip sakant, tokių labai tinkamų vietų, kur jaunimas galėtų praleisti savo laiką, arba nėra tinkamų net, gal aš pasakyčiau, renginių. Nes yra renginiai saugusiems ir mes juos lankome, bet tačiau, o kur mūsų renginiai, ane? Kai esi klaipėdietis, at, pavyzdžiui, nu, kaip at, mūsų metų, ane, visada kyla ten klausimas, kur judesys, pavyzdžiui. Ir pasirinkimas labai menkas. Mes galim nueiti kavinę, gerai kavinę, bet kavinė yra kiti žmonės ir mes juos gerbėme. Mes galime nueiti į tą spotą, tai taip vadinama, kuris yra prie atgimimo aikštės, bet vėlgi laukia jau greitai sniegas ir laukia visai šalta. Kur mes dar galime nueiti? Mes galime nueiti į biblioteką. Bibliotekoje kitas formatas. Aš esu įsitikinęs, teisingiau, kad mano idėją palaikys visi mano draugai ir klaipėdiečiai, kurių nepažįstu, jie, manau, irgi su džiaugsmu norėtų apsilankyti tokioje vietoje. Aš esu Aistė Vitkevičiūtė. Nominuota esu metų drąsa nominacijoje už įgyvendintą jaunimo sostinį projektą 8 kambarys spalvos. Šis koncertas buvo verčiamas į gestų kalbą. Tai tikriausiai dėl to buvo ta tokia nominacija. Aš buvau projekto koordinatorė. Aš manau, kad gal ta drąsa buvo todėl, kad toks koncertas apskritai Lietuvoje buvo pirmą kartą. Ne tik kad Klaipėdai, bet ir Lietuvoje. Dainos į gestų kalbą jos buvo verčiamos. Kokios tiesioginės transliacijos jos taip pat buvo verčiamos. Bet pats koncertas, kurio metu atlikėjai koncertuoja, atlieka dainas, o kažkas šalia stovi ir visą tai tiesiogiai verčia į gestų kalbą, to dar nebuvo buvę. Po koncerto, pasakysiu, buvo labai lengva, nes iki to koncerto buvo labai daug streso, tikrai ir bijojom, ir bijojau, nes nežinojom, kaip viskas bus, kaip, koks bus tas finalinis rezultatas, bet praėjus koncertui netikėjau, kad bus tiek gerų atsiliepimų. Tai tikrai manau, kad jeigu turi kažkokią idėją, ypatingai jeigu jos dar nėra buvę, tai reikia imti ir daryti. Aš esu Rūta Vaicekauskaitė. Sportuoju kiek šankarate jau 14 metus, man atrodo. Studijuoju Vilniaus universitete japonologiją, kas yra japonų kalba ir kultūra, paprastai pasakęs. Sakyčiau, didžiausi pasiekimai vyko du per šiuos metus abudu. Aš buvau Europos čempionate Rumunijoje, tai asmeninėje rungtyje užėmiau antrą vietą. Kai čia buvo mano 6 Europos čempionatas ir pagaliau čia buvo tokia aukščiausia mano užimta vieta. O tada šią vasarą pirmą kartą su grupe dalyvavau, trise atlikome tą pačią rungtį ir mes suaugusiųjų kategorijai, komandiniai įskaitai, užimėm antrą irgi vietą. Aš nelabai taikau tai tik tai kata. Absoliučiai karate, jog visų pirma tai yra savęs pažinimas ir savęs tobulinimas per tą. Ir labai tai disciplina formuoja. Kata yra tas dalykas, kur tu turi parodyti, kad tu turi jėgos, nemuždamas kito žmogaus, o muždamas šešėlį. Tai irgi tam tikras dvasinis atspindys tenai irgi pasireiškia.